5 dalykai, kuriuos turi žinoti apie Lietuvos jaunimo dienas. Pirmas dalykas. 2017 metais Lietuvos jaunimo dienos vyks Vilniuje. Prisimink, birželio 23-25 dienomis. Švęskim Jonines kartu. Antras dalykas. Į Lietuvos jaunimo dienas gali užsiregistruoti jau dabar. Eik į www.jaunimodienos.lt. Jei užsiregistruosi iš anksto, gausi valgyti ir nakvynę. Trečias dalykas. Į Lietuvos jaunimo dieną susirenka daugiau nei 6000 jaunimo iš visos Lietuvos. Ar tu taip pat dalyvausi? Ketvirtas dalykas. Lietuvos jaunimo dienos vyksta jau 8 kartą, o pirmą kartą bus ir akademinė diena, birželio 23. Viskas skirta studentams ir baigusiems studijas. Penktas dalykas. Per Lietuvos jaunimo dienas vyks koncertai, susitikimai su įdomiais žmonėmis, turėsi progą pasikalbėti net su vyskupais, sporto varžybos, eisena, maldos ir taip toliau. Daugiau informacijos www.jaunimodienos.lt